Labai gera čia būti, ačiū Egidijau už pakvietimą. Studentams nieko nesakau apie dvasingumą, nes mes apie tai nekalbame, nes iš tikrųjų nesu teologė, esu tiesiog klinikinė psichologė ir man labai patiko, kaip Gopi Patel sakė, kad mes aišku, kad žiūrime į pasaulį per savo konstruktus. Taigi, pagal mano konstruktus, žinoma, aš turiu tokį dvejopą, galima sakyti, ir supratimą, ir išgyvenimą. Vienas galbūt daugiau būtų teorinis, kaip aš pati savo bandžiau atsakyti, kas tai yra ir kaip aš atsakiau. O kitas yra galbūt daugiau toks asmeninis. Tai pagal teorinį supratimą, tai man atrodo, kad tai yra pozityvumas plačiaja prasme. Tai yra pozityvios mintys. Dar paskui pasakysiu, kaip man atrodo, kas tai yra tos pozityvios mintys. Tai yra pozityvios emocijos, tai yra pozityvus santykis su savimi, su kitais, su aukščiausia tikrove, pozityvus santykis su gyvenimu. Taigi, dvasingumas yra tai, ką galima iš tikrųjų, gal netgi pasakyti, moksliškai tyrinėti. Ir yra tokia pozityviosios psichologijos kryptis, kuri jau daugiau kaip 10 metų tuo ir užsiima. Ir moksliai yra žinomas toks heliotropinis efektas, tai yra gyvų sistemų tendencija judėti į šviesą. Pavyzdžiui, moterys visos puikiai žino, kad jeigu ant palangės pasodintume augalėlį, tai tas augalėlis stiebelis lauktų taip, kad jis būtų palinkęs į šviesą. Tai man atrodo, kad dvasingumas ir pozityvumas arba pozityvumas tai yra mūsų judėjimas į šviesą, šviesos siekimas. Iš tikrųjų, kai Gopi Patel šiandien kalbėjo, aš praktiškai visą laiką graudinausi. Graudinausi, nes atrodė, kad klausiausi pačios tavęs. Nebuvo nei vienos minties, su kuria negalėčiau nesutikti. Viskas atrodė taip tikra ir labai tam, ką jis šiandien kalbėjo, netgi ir pritarė pats psichologijos mokslas. Psichologijos mokslas sako, kad yra labai svarbu atrasti ryšį su savimi ir, žinoma, ne visos psichologijos kryptys, bet kai kurios sako, kad yra labai svarbu atrasti ryšį su aukščiausia tikrove. O dėl pozityvių minčių, kas yra tos pozityvios mintys, kurios, per kurias reiškiasi dvasingumas? Tai nėra toks naivus tikėjimas, kad viskas bus gerai, kad tiesiog gal nematykime dalies realybės. Tai yra tiesiog mintys, kurios gali būti savaime net ir skausmingos, bet jos yra šviesa. Pavyzdžiui, mintis, kad kiekvienas gimimas baigėsi mirtimi. Kiekvienas susitikimas baigėsi išsiskyrimu, kiekvienas sukaupimas baigėsi išbarstymu. Apmąstant tokias mintis, gali ateiti tam tikras gyvenimo laikinumo suvokimas ir tam tikra šviesa. Ir ne tik tokiai emociniai euforijoje, ne tik tame, kai aš jaučiuosi gerai, pakiliai, galima sakyti, kad reiškiasi mano pozityvumas ir kartu dvasingumas, bet pozityvumas ir dvasingumas gali reikštis, kai aš visatai pasakau, kad dabar yra
sudėtinga mano gyvenimo situacija ir dabar galbūt man yra pačiam sunku priimti save tokį, koks aš esu. Kažkoks pripažinimas. Taip, bet aš priimu save ir aš pasitikiu begalybę, pasitikiu begalinę meilę, kad viskas gyvenime bus taip, kaip turi.